Tvirtų žingsnių užsienio reikalų ministras Gabrielius Landsbergis eina prie tribūnos atsakinėti į opozicijos inicijuotos interpeliacijos klausimus. Aš manau, kad svarbiausia tie klausimai, kurie nebuvo užduoti. Ar tos pozicijos, kurios nebuvo suformuluotos. Ir tą mėginau ir savo atsakydamos klausimus irgi taip pat pabrėžti, kad vis dėlto opozicija siekia tai, kas vadinama likti ant tvoros. O ne pasakyti, kurioje pozicijoje ar kokią poziciją jie palaikytų. Susidaro įspūdis, kad klausimai rašyti ne politiniam dokumentui, ne interpeliacijai, bet kažkokiam tardymui. Daug gandų lygio, daug spekuliavimo faktais, daug bandymų kurti šešėlius dėl paskyrimų, daug žongliravimo pavardėmis, bet nieko apie politiką, apie strategines kryptis, apie fundamentalius požiūrius, kurie leistų išgryninti, gal išties kažkas su ta užsienio politika yra negerai. Ministrui buvo užduoti 45 opozicijos klausimai. Interpeliaciją inicijavęs Saulius Skvernelis norimų atsakymų teigia neišgirdęs. Šiek tiek liūdna yra, nes negavome atsakymų į klausimus apie, pirmiausia, tai užsienio reikalų ministro jo komandos veiklą, ir tai interpeliacijos tikslas yra. Bandoma buvo suvesti, kad interpeliuojama užsienio reikalų, užsienio politika, bet tuos klausimus labai konkrečius, kurie kėlė daug kontroversiškų, buvo meluojama ar tai nuo baltarusiško tranzito, ar tai nuo Kaliningrado tranzito geležinkelis užsienos transportu, ar nuo Taivano atstovybės atidarimo Lietuvoje. Tų atsakymų negavome. Tačiau ir ši jau ketvirta opozicijos inicijuota interpeliacija žlugo. Gabrielius Landsbergis ir toliau eis užsienio reikalų ministro pareigas. Ėjau nei liūdėdamas ar baimindamasis, o siekdamas stiprinti demokratinio Seimo tradicijas ar palaikyti jas tiesiog, ir jos buvo išlaikytos. Tikiuosi, kad klausimai tiems, kurie norėjo klausyti, buvo atsakyti, tiems, kuriem nebuvo atsakyti, daviau pažadą toliau kalbėtis. Jau nebe pirma interpeliacija, į kurią opozicija susirenka negausiai, todėl politologė Rima Urbonaitė siūlo negaišti laiko interpeliacijoms, o rūpimus klausimus užduoti kitais formatais. Deja, bet opozicija šį kartą parodė visai nerimtą traktavimą šio interpeliacijos proceso. Ir manau, kad jeigu taip toliau, tai mes tą interpeliacijos procesą matysime visiškai devaluotą, kaip kažkada jau nutiko su tyrimo komisijomis. Tai kol kas opozicija čia neprizga. Be interpeliacijos užsienio reikalų ministrui Gabrieliui Landsbergiui, opozicija jau yra inicijavusi 3 interpeliacijas šios vyriausybės ministrams – sveikatos apsaugos ministrui Arūnui Dulkiui, žemės ūkio ministrui Kęstučiui Navickui ir energetikos ministrui Dainiui Kreiviui. Reporterė Dominyka Bukšaitytė, Vilnius.